Įdomus dalykas yra šito BMW plūdi bake. Įdomus veikimo principas. Ir labai trapus. Yra čia tokios žilkutės, kurios yra kontaktai, taip sakant. Ir principė, tai šita plūdi slenkanti. Kaip matote, yra du tokie pypukai, kurie į tuos dratukus remiasi. Jis slenkanti, ta prasme, sudaro kontaktą iš abiejų pusių. Ir taip sakant, matuojasi tarptų siūlelių varža. Kuo yra aukščiau, ten to varža yra mažesnė, kuo yra žemiau, jau didesnė, jeigu neklystu. Ir taip supranta, taip sakant, spidometras, kiek yra kuro. Čia piškina yra apardyta, kaip šitą įdėtūtą. Spėju, kad tokiu pačiu principu veikia ir 30 matuoklį. Tik tai, kad ten yra biškai kompaktiškesnė jinai tokia. Čia yra 30. Kaip matot, skirtumėlis šiek tiek yra tokia šita elipsės formos. Bet manau principas tas pats. Biškai gal ją reiks išardyti, pravalyti, kadangi nėra kas labai lengvai jinai taip slankiotų. Na ir surinkom. Turėtų viskas būti gerai. Paliksim mes jį čia panakvot. Ir po to reiks varyti į Prienus. Čia su ta vieta ir, nu, žodžiu, realiai su vieta ir kaip kur ką daryti. Tai biškiai sunkiai, nes čia vien 30-ųjų nelabai eina apsisukti varius. Nežinau, kaip čia man seksis jį rinkt. Nu, šiaip greičiausiai į lauką reiks įsivaryti, ten paskui jau mes rinksim į lauke. Daugiausiai laiko. Ir problemos čia kaip ir neturėtų kilti, bet esmė, kad kai šitas dar yra, tai reiks jį ryti į Prienus ir Prienuose ten visus reikalus daryti. Čia aišku gerai tai, kad kaip ir žinom, kad nereikia visko daryti, nereikia visko rinkti ir panašiai, ir visko ardyti ir panašiai. Turėtumėm, žodžiu, Prienuose apsisukti su šitu normaliai, be jokių problemų didelių. Ir tikėkimės, mums viskas čia puikiai seksis. Turime čia tokį įrankį nusipirkę, kad langų tą šitą vat įstatyti reikalą. Ir pažiūrėsim pirmą kartą, kaip jis čia veikia. Taigi šita juosta biškiai gaunasi per stambi šitam aparatui, nei tas netinka angaliukas. Na bet pasitelkus čia mes šitą vis tiek įrankį, čia taip tiesiog paprastuoju būdu dedam dabar, kadangi, nu, nėra ką daugiau čia daryti. Ir tikėkimės, kad 30-ui tiks šitas įrankis, nes ten, kiek atsimenu, šitas gaidžiukas yra liesesnis. Linksma istorija, mūsų E28 reikia persivežti čia priekaba, dar kaip tik reikia po technikinę pravaryti. Tai tą technikinę pravarim, tada išvažiuoju per ten jų tuos vartus ir žiūriu, kažkaip lemba šviesos nedega. Žiūriu, kad niekas nedega ant priekabos. Nu, ta prasme, ką tik pravariau, viskas buvo gerai. Grįžau namo su nedegančiom šviesom, nu, ta prasme, negi aš ten sakysiu, atimki technikinę. Žodžiu, grįžau čia, supranti, išsiėmiau, pažiūriu, saugikliukas viens nudegęs. 7,5 amperų, nu, toksai, taip sakant, pizdukas. Nu tai ką, paėmiau, pakeičiau dabar ir dega. Tai matyt kokios realytės, tik tai įdomu kodėl. Nu ir šiaip vienas 7,5, koks masinis ten, vėl nežinau. Gal kai viskas buvo sujungta vienu metu, kažkaip sugebėjau nudegt. Biškį benzijaus ir 30 detalių čia. Nusinešim tuo pačiu, palikau mašiną prie kelių, nes čia labai kelias lievas. Užkyjau į kalną, ne, nėra vietos ir apsisukti lievai nėra kur. Taip kad važiuosim prie gatvės, kadangi jis važiuojagi. Na ir garažas jau E28 kvapais prisikvėpęs. Bandysim įpilt kuro, tikėkimės užteks jau tada normaliai, kad jisai pakabintų. O žiūrėk, čia su raktais dar užrakinta. Tikėkimės mes turim tą raktą, su kuriuo atrakinti. Tikėkimės, kad jisai čia dabar jau normaliai pagriebs to kuro. Tas siurbliukas ten tiksliau tas paėmėjęs laikinas. Gal ten aišku ir paklibint galima būtų tą šarnelę, bet dėl visa ko pilsim to kuro, kas čia yra. Biškį įpilt. Nors aišku čia jį sendint tą kurą prasmės nėra didelės, bet kai kurų yra baketai irgi yra gerai. Už tai, kad nerūdija bakas iš vidaus. Kuo jo yra daugiau, tuo yra geriau. Ypač dizeliniam žiemą. Dizeliniai mašinom žiemą, tai kondensatas susidaro, jeigu bake, kai būna. Iš vis, kaip žinot, yra dizelių kuro filtrų, apačioj toks varščiukas ten yra, jeigu susikaupia vanduo kuro filtre, nu žodžiu, tai va tas vanduo, iš kur gali susikaupti, pagrinde tai susidaro bake kondensatas už tai, kad
Pavyzdžiui, mažai yra kuro bake, mažai kuro tiesiog bake jūs laikot mašinai, pavyzdžiui, ir susidaro daugiau kondensato, tada jisai vis tiek patenka į sistemą kuro ir prisikaupia. Tai žodžiu, bet kokiu atveju kondensatas, aišku, yra vanduo, nuo vandens gali rūdyti, taip kad geriau laikyti bake kuo daugiau kuro. Bandom pakurti žvėrį. Iš garso panašu, kad benzo gerai traukia jau, nėra jokių miau miau. Žemas balsas. Atrodo, kad bus gerai. Startsioras biškį knisa procelį. Kodėl vis tiek nepriima jisai apsukų normaliai, tai arba gaudo vis dar orą, arba kažkas taip biškį. Не очень хорошо. Čia ne viens aštuoni pas jūs. O nesudilo kaladėlės. Na va, prisirišom, atjungim akumą ir kaip ir mes pasirengę jau keliauti į Prienus. Temti jau pradėjau, tai jau spėjau, kai būsiu Prienuose, bus tamsu, nieko nematys. Tai va, atrodo, kad viskas pavyko, užsidengė, labai neblogas uždangalas, supranti. Ir manau, kad taip visai neblogai jisai bus. Tik tai aišku, uždavinys mūsų yra per šią vasarą yra padaryti viską. Nors to visko, kiek žinau, mes nėra tiek daug. Taip kad su štai aš čia toks ir užsidegęs ir nusiteikęs. Kaip matau, prastai veiks šitas reikalas biški vėjuotum dienom. Nes aš jį šiandien jau radau ten nuliekusį. Žodžiu, nesąmonė, jau čia irgi dabar tas vėjas taso visai ten jį bando nuimti ir nuims tikrai, manau. Taip kad nežinau, ką čia reiks sugalvot, garažų neturim. Taigi padarėme tokį raištelių modą, kurį pats sugalvojau ir nežinau, ar čia kažką tai padeda ar ne, bet žodžiu, du raišteliai šitaip aplink mašiną, vienas raištelis aplinkui išilgai mašiną ir gal nežinau, gal nenutasys. Bet jau tas vėjas tai užknisa čia šiandien. Ir jau įsivaizduoju, kaip užknis čia kiekvieną savaitgalį bintuoti jį taip. Ir dar kas užknisa, kad jisai be durų pastovės biškį kurį laiką dar. Nes durų neturim, žodžiu, ir, nu, taip sakant, nelabai yra pinigų tam visam šitam reikalui iš to demo daryti. Taip kad savaitgalį dugną pavirinsim, o su durim tai dar nežinau, kiek čia užsitęs. Bet čia vasara esmė, kad man jį reikia būtinai surinkt, nes nu jau per žiemą taip, tai aš tikrai jau nenoriu laikyti. Šiek tiek su skuduru apiplovėm šitą 28. Pasimatė čia visokie dažymų negerumai, bet nieko čia šiaip blogo nėra. Ant stogo pagrindė ten tų taškiukų yra. Ir dar vieną vietukę užmačiau, kur biškį yra lenda rūdela. Bet čia ant sparniukų kažkas buvo nepadaryta iki galo. Šiaip jau čia pažiūrėjus galiu pasakyti, kad Mariuka žymiai geriau nudažė. Ten praktiškai kaip stiklas mano 30. Aš tas tokių bangelių visokių yra, aišku, čia nieko blogo. Beje, čia sakė, yra keistas pedometras, na, yra originalus bagažinėje lygtais. Ir jisai buvo be apsukų, už tai nerodo apsukų.
Tai reiks tiesiog kažką tai kažkur pajungti, pasidomėti, kaip čia kas, tikrai nemanau, kad čia bus problema. Dar va reiks šitų šoninių, bent jau vienų, nuo aš anoj pusėj net nežiūrėjau, bet šitas tai toksai visai jau suvargęs visas. O anoj pusėj. Šitas irgi toks suvargęs, čia aišku kažką galima išgimdyti, gal čia koks baisus deficitas jie, aš nežinau. Šitą gumą dar irgi, bet čia ją galima paklyvot. Tiksliau čia tas išorinis, tiksliau vidinis. Na, žodžiu, čia tokių smulkmenėlių, bet čia jau šitie dalykai, tai tada, kai jau bus viskas padaryta. Kaip minimum durys, kai bus nudažytos ir uždėtos. Nu, čia realiai ne per daugiausiai kas daugiau ir likę. Su tuo dugnu ten tik tai išsispręs, bet ten, kiek žiūrėjau, tai nėra ten daug problemų. Nagi, pabandykim pažiūrėti, kas čia negerai su tuo siurbliku, kodėl čia tas kuras taip nepaduoda normaliai ir galbūt baką dar atitiesinsim tą pačią įlinkusią. Taigi čia išimam šitą dar vieną, taip sakant, plūdės reikalą. Aš kažkaip įsivaizdavau, kad čia iš viso nebus nieko, nu, ta prasme, įmesta šlanga kažkaip tai. O čia toks pat korpusas, koks ir turi įsidėti va šitas va. Viskas iš viršaus, tik tai, kad spėju, nebus plūdės ir nežinau, kas viduj bus. Tikėkimės, nebus čia tokios problemos, kad pritraukia visokio brudo ir bakas visas ten, žodžiu, visokio brudo pilnas. Ir nereiks mum jo ten baisiai plaut kažką tai. Tai jeigu taip, tai labai gerai. Kokią šlangutę įtaisysim, arba nežinau, gal iškart įdėsim tą plūdę, žiūrėsim, kaip ten atrodo iš vidaus tas bakas. Na ir ištraukę turime va štai tokią va plūdę pagyvenusią jau. Taip sakant, jinai jau funkcijos kuro matavimo tikrai neatlieka, kaip matot, žilkutės tos nutrūkę. Ir ką mes čia dabar tokio blogo matom, dėl ko čia galėtų mums gaudyti tą orą ar kažkas tokio. Kažkaip čia įdomiai apaugęs tas vamzdelis. Tokia kaip ir korozija. Nelabai man tas dalykas patinka. Gumeliai jau kaput. Kągi turime bako viduje. Ogi kurą tokį ne patį šviesiausią. Bako sienos kažkokios apaugę. Taip kad būna ir geriau. Aišku, jisai ne kiauras, tai yra irgi gerai. Bet nežinau net kaip čia jį reiks išplaut. Kuo toliau, tuo aš labiau manau, kad mums reiks naujo kuro bako. Nes čia jisai grynai visas yra prisirūdijęs iš vidaus. Aišku, kiaurai nėra, bet nežinau, nebent rasim kažkokį būdą, kaip išvalyti jį normaliai, bet kas iš to, išvalysi, rūdies vėl atsiras. Gal nežinau, jeigu kuro bus, gal neatsiras, bet kad čia aš manau to kuro ir tai buvo, nu, žodžiu, nežinau. Kažkaip įdomiai čia jisai surūdijęs yra ir nemažai surūdijęs. Na ir surinkom atgal, biškį čia emelo purkštelėjom, vien dėl to, kad lengviau užsisuktų, kadangi čia, ai, čia ta guma išsprūdo, žodžiu, nu, čia ta guma ir ragas, ta mandžeta vis tiek įkėsiai, bet esmė, kad dabar laikytųsi tik tai. Tai įmetėm čia viską, ten biškį praplovim tą filtriuką. Na ir dabar galbūt pasirūpsto benzo, nes aš beveik garantuoju, kad ten tiesiog rūdžių užsirūpdavo ant filtriuko ir jisai nepaimdavo normaliai kuro, štai čia taip ir mum būdavo tų problemų. Dar chamutas tas buvo ten subirėjęs, tai iš detalių kažkaip sugebėjau surinkti šį atgal. Tik tai, kad dabar gavosi taip, kad jį reikia į atsukimo pusę sukti, jeigu noriu prisukti. Nežinau, kaip čia tai pavyko man, bet nu, aš gabus ant to. Pažiūrėkim, kaip ar padėjo mūsų pakrapštymas ten gale bake ir dar varysim dabar į garažą pažiūrėt, kaip dugnas realiai atrodo. Kol kas visai neblogas garsas pumpukės. Na ir ką mes čia galim matyti? Ongi čia akivaizdis skylė, aišku. Tai čia ją sutvarkyti nėra kažkokios problemų didelės. Ten yra skylė, kur stabilizatoriaus taškas kažkaip įdomiai. Anoj pusėje irgi tas pats. Tai čia biškį kibliau. Kokios vietos, tai manau, puikiai nusišveis ir emelų susiteps. Toliau slenkstukas, turbūt keistas čia visas. Anas irgi. Na, lyg tai buvau minėję, kad keistas, bet aš nepaėmiau į galvą normaliai. Čia skylutės palopytos. Tokia smulkmenėlė kaip kardano guma. Išmetimas, aišku, baigėsi ties čia. Kuro vamzdeliai laikinai sumesti. Turime populiarų pavarų svirties laisvumą išdalimą.
Matot, ta ašis, kur dėžėje yra, nelabai juda, juda tik tai šitas svirtis, kur judinamės čia iš viršaus. Kaip matot, ten va tiek, va nieko, jokio veiksmo nevyksta. Plius ši čia irgi šitoje vietoje šiek tiek liuba, taip kad gaunasi tas didelis laisvumas. Kad ir kaip sunku patikėti, bet šito dar neteko tvarkyti dalykų. Tiesiog neapsėmiau. Aišku, 30 reiks daryti, šito reiks daryti. Tai tada ir susipažinsim normaliai, kaip čia tvarkosi. Aišku, nu, krastui nelabai išradau pirktų įvarių, tai reiks kažkaip tekinti. Nu, bet manau, ne problema, nes tikrai daug kas daręs. Čia turim kažkokią tai random skylutę paliktą. Marytė čia su granata geležiai kankardanu. Yra čia dar pora tokių vietelių, kur vat iš tokios skylutės pasidaro vat tokia skylutė. Bet čia taip, dėl to dydžio tai žodžiu, reiks apdirbti, manau, ir paliksim tokią didelę. Taigi čia savo vėdinasi. Čia viduje dar rūdžių krūva yra visa. Na, žiūrėk, čia taip sakant, irgi mes nelysim į vidų ant tiek, nes, nu, ką čia lysti į vidų, reikia šitą visą atsigrėžiuoti, visą nusimti, čia kėbulą dalim išardyti. Čia esmė, kad ta mašina yra gal biškį daugiau korozijos negu mano 30-as. Nu jo, daugiau, nes mano tai slenksčių nereikėjo keisti. Nu ir šiaip, žodžiu, man tiek nebuvo tokių skylių ir panašiai. Tai esmė, kad neužsiimsim mes dideliais tokiais vat, darbais. Aš ir 30-o neardžiau ten siūlių, ten tų nevaliau. Esmė, kad šito reikalo pasirūpins emelas, kad neplistų toliau, įsiskverbtų į siūlės ir taip toliau. Taip, kad mes čia taip ir darysim. Ir taip, tiesą sakant, daro 99% visų kitų restauratorių. Tai mes šiaip neprimetam kažkokių restauratorių dar tuo labiau. Darom tiesiog, kas mūsų galių geriausia ir su tuo, ką turim geriausia. Tai va, čia kaip ir plius minus priekis aiškus. Pažiūrim dar gale, kaip ten yra. Ir dar gale reiks kurų siurbliukų kontaktą vieną prisukti, nes jis dabar tik užmestas. Ir čia labai fainai įvažiuojant į garažą pradėjau vėl gest. Galvoju, kad čia gal vėl tų kurų nepaima. Užgesinau žodžiu. Jungiau degimą ir išvis negirdžiu siurbliukų. Tai tada iškart pagalvojau, kad bus tas kontaktas. Paklibinau su šakele palindęs. Na žodžiu. Tai va, reikia ten veržlikę užmest, kad galėtume važinėti iš garažo į garažą. Taigi buvo tas viršutinis pliusinis laidas neprisuktas visiškai. Prisukom, dabar viską tvarkingai, jūs suprantate, tai turi čia būti gerai. Bet vis tiek įvažinėjant, taip sakant, apsukant mašiną, girdėjau, kad siurbliukas kaukė, tai vėl gaudo oro. Greičiausiai vėl šiukšlių užtraukė. Bus čia tokių šiek tiek šūdniekikų pavirint, bet ką darysi čia? Čia irgi biški bakas pasisluoksniavęs, čia kažkaip palinkėt, čia tas atsisluoksniavęs irgi per pusę. Čia manyčiau daug šansų, kad jisai leis, jau ties čia turėtų būti, manau, vis tiek kiaurai per rūdyje. Žodžiu, su tuo baku, tai nežinau, pažiūrėsim, kiek jisai kainuoja naujas. Aišku, kol kas galima ten jį praplaut ir pažiūrėti, kas bus ten, pabandyti pilną užpilti, emelų supūsti ir panašiai. Čia greičiausiai taip mes bandysim kažką daryti. Kažkaip, nežinau, tą vidų gal yra kažkoks būdas, kaip padaryti, kad jis nerūdytų toliau. Tai, bet šiaip jau kažką reiks galvoti turbūt apie bako keitimą. Pagalvojau, pamačiau, kad reikia gal šimtą baką velniop, vis tiek jį reiks imt ir vis tiek normaliai nenuvažiuot. Tai mes išimsim baką, tada įdėsim vietoj bako tiesiog kažkokį bakelį, greičiausiai 5 litrų, sumesim ten šlangas į vidų, įpilsim ten kelis litrus, kad taip pat važinėt. Nes čia su tuo baku tai jokios prasmės, vis tiek jį, kaip sakiau, reiks imt. Išleidom visą kurą iš bako, dabar čia spėjau atsuksim šitus tris varščiukus ir bakas išsims. Čia ketvirtas dar kažkada buvo, bet jau jo nėra. Na ir aš tikiuosi, kad kai paleisim baką, aš ten prieisiu atsukti schamutą, numalt šlangum, nes ten vėl dabar pilna bagažinė visokių velnių. Ir aš tingiu kraustyti. Taigi baką išimt nėra taip, kad jau čia pyst ir viskas. Turim čia tokius vat vamzdelius, kurie labai fainai čia nueina į kėbulą. Čia toksai kaip kuro separatorius garų, žodžiu velnės. Čia vat sueina jie, čia pasižymėjau žurnales. Ir dabar net galvoju, kur čia geriau. Nu, bet turbūt, kad mes žurnales čia ištrauksim. Nes ten atjungti toj vietoj, kur aprūdyje ir užsisėdę, tai čia šansų praktiškai nėra. Ir dar vienas dalykas, žinau, nu ką išsiaiškinau, tiesiog paskambinęs. E20 tokiam biškį, supranti, fanui, gerbėjui ir turėtojui, tai
kad čia yra tie bakai, aplamai yra problema, kaip per 30-tų, netgi didesnis deficitas bakų turbūt negu 30-to, o kas yra nu, didelis deficitas ir problema. Tai žodžiu, kad surūdyja aplinka lavina, surūdyja tie vamzdeliai, nurūdyja keurai ir panašiai. Tai vat taip. Išimsim baką, pažiūrėsim kaip čia atrodo, bet greičiausiai, kaip sakė, kad nieko čia gero nebus likę, tai nežinau, žiūrėsim, galbūt kažką tai konstruosim, baką kokį savadarbį, nežinau, nu esmė, kad apačiai yra tos vietos, ten kažką galima suburt, turint vaizduotę, tai tikrai galima kažką sugalvoti, nes kitas atvejis pirkt naują baką praktiškai. Taigi turim ant bakų kelias skylutės, čia taip, kurias suradau, tokias jau keurai, tai viens, du, ir trečia, ši čia šone. Nu, iš esmės, žodžiu, čia dar, manau, ir daugiau vietų yra keurai prarudijusių. Tai, žodžiu, čia jau galvos skausmas tokią vietą sutvarkyti. Aišku, čia praktiškai vienintelis variantas, tai yra tik tai virint, nu, arba ten galima liet, kaip čia yra užlieta kažkokiu metalu turbūt. Toliau didžiausia problema, viena didžiausių, tai yra šita siūlė. Ir irgi čia kai kur jau keurai yra vienas sluoksnis prapuvęs, tai praktiškai irgi garantas, kad jau bus pati siūlė ten irgi nesandari ir benzas varys. Taip kad vėlgi čia variantas yra tik tai atidarinėta siūlė, normaliai kad būtų. Žodžiu, čia yra pieva. Žodžiu, šiaip kad dėl vidaus, jeigu reiktų daryti, jeigu aš jį darysiu ir nu, jeigu šiaip kažkada reiktų daryti, tai manau pabandyčiau tokį variantą. Kaip žinot, yra smiliavimas, tiesiog nusmiliuoja detalę iki pliko metalų. Tai čia yra toksai iš to išvesta mano mintis baisiausia. Žodžiu, įpili kažkiek smėlio į baką. Nu ir tada jį duodėsi rankom visai varai ten tą skylę uždengęs. Aišku, šitas skylės uždengęs. Duodėsi visai varai. Nu ir tada visur tą tokį vat prilipusį tą kažkokią koroziją ar kažką tai jinai visa nubyra. Ir išsivalo tai bakas nuo tų visokių vat nesąmonių. Kaip ten vat mato myro vat tokie šašai visokio va. Tai va tuos šašus, manau, smėlis labai fainai nuvalytų. Čia jisai dar skaitusi pusė velnio, tos bakas tėvams dalyvom, nenupuvę, čia irgi skylių nėra šitoje vietoje, čia kur žemė sėdi, nu aišku, čia irgi sėdi, tai va čia skylių yra jau. Tai dar jis palyginus dar šitas bakas, bet realiai su pilnu baku nerizikuočiau važinėti. Nebūčiau patikėjęs, kad rūdys ant tiek užkiša. Šitas skuduras, suprasme, bėgau keurai normaliai, tik tai žodžiu dabar dugne jau likę, kas. Tai buvo spratika tas benzas. Ant kiek rūdys užkiša, tai įsivaizduokit, koks filtras ten užkištas bus. Nors ten naujas įdėtas, bet aš garantuoju, kad ten jau visai aklinai užkištas ir greičiausiai, kad pagrindė dėl to mums ten ir jisai nenori tas variklis dirbti. Tiksliau sirbliukas normaliai pumpuoti. Ir automatiškai variklis normaliai dirbti. Įrengė mūsų laikiną kuro sistemą. Čia jau tokia labai laikina. Žodžiu, ta štangas va čia pervesim į lauką, tada į bagažinę, ten bakelį įmesim ir įmerksim šlangas. Ir va tai va bus, galėsim varinėti iš garažo į garažą, kaip sakant. Zateškis mūsų draugės. Beje, kad ir kaip bebūtų keista, šitas zateškis dovanotas naudoju kaip reikalas. Pats kažkaip nesugebėjau nusipirkti, žodžiu, bet dabar turiu. Nu va, aš galvoju, kad galima būtų taip ir palikti. Labai fainai, va čia į bakelį įsikiša. Autonos tokios iškart sportinis matosi. Išbandykim kaip veikia. Benzas grįžta. Reiškia pumpina viskas parkuoj. Na ir manau šiandien tiek. Nieko mes šiandien įsismarkausim. Čia tas vamzdelis paliktas iš lempus kabut. Žodžiu, neįsismarkausim, nevirinsim šiandien nieko, nes nelabai čia galim, nelabai yra kaip. Tai kitą savaitgalį galbūt jau pavyks, bandysiu savaitgaliais ant 28 daryti, o darbo dienom, laisvom po darbo, vai 30 ten viską daryti. Tai galbūt kažkas taip išeis, esmėtume, kad labai noriu aš ir tą šią vasarą paleisti. Kas užknisa, nes sunkus reikalas su pinigu, kaip visada, bet gal kaip nors,
O gal ir ne, bus matyt, bet sieksim šią vasarą. Biškį upgreidinomus etapą, dabar galim ir bagažinę net uždaryti. Aš jau pradėjau rimtai galvot, gal taip ir palikti. Bando kaist gaidžiukas, bet uždėjom termomovą. Čia ta nuo E34, kur buvo užvirinta, tai čia grinai tam kartui, kad jisai čia neužkaistų. Turėtų ta temperatūra nukrist labai fainai čia po biškį. Ta rodiklė taip labai įdomiai reaguoja, bet tikėkime jis nekais, jis čia labiau. Neturėtų kaist labiau, nes ten radiatorius karštas, reiškia, cirkuliuoja, termostatas atsidaręs. Tai ventiliatorius turėtų sumažinti temperatūrą. Nu, štai mes ir susinormalizavom. Čia buvo geras bairis, ką tik pasukau raktelį ir neužgesu. Dabar užgeso. Tai gerai. Paliksim tokioj būsenoj, kad čia neprismirdėtų labai. Nu, bent jau kai užvirinta, nesunku atsukti. Dar vienas būdas, kaip kad nenuleiktų mūsų uždangalas. Pažiūrėsim, kaip šitas veiks toksai. Pagyvensim, pamatysim.